Savaitės pradžioje pareigūnus ant kojų sukėlė Alytuje konfliktuojantys verslininkai. Verslo centras, geriau žinomas stiklinio pavadinimo, pastatytas 2003 metais. Skirnuvos atstovas Gintas Vilpišauskas sako, kad tada aikštelėje įmonės lėšomis buvo sudėtos trinkelės. Statyti automobilius čia galėjo į verslo centrą atvykstantys gyventojai. Tačiau maždaug prieš mėnesį atsirado ženklas draudžiantis įvažiuoti į teritoriją. O sausio 13-osios rytą pasirodė keli darbininkai pradėjo ardyti bortelius. Ardoma. O kam priklauso šį aikštelę? Šiandien negaliu pasakyti, bet kai mes statėm, tai priklausė skirtumai, o dabar tik kažkas darė. Kartu su besidarbuojančiais dviem vyrais atvyko ir moteris, kuri negalėjo paaiškinti, kokius darbus atlieka ir ar tam turi leidimą. Aš neardau, argi aš ardau? Skirnuvos darbuotojai iškvietė policijos pareigūnus. Sausio 13-ąją Alytaus policijoje iš bendrojo pagalbos centro gautas pranešimas dėl savavariškai niokojamo įmonės turto. Pareiškėjas tvirtino, kad prie Alytuje naujojoje gatvėje trečių numerių pažymėto pastato priklausančio uždarai akciniai bendrovei Skirnuva, alytiškiams geriau žinoma kaip stiklinis, ardomi šaligatviai ir plytelės. Įvykio vietoje paaiškėjo, kad tarpusavyje nesutarė pastato ir žemės sklypo savininkai. Pareigūnai įvykį užfiksavo. Alytaus policija aiškinasi įvykio aplinkybes. Netrukus atvyko ir verslininkas Edvardas Griškelis. Policijos pareigūnai konfliktuojančius verslininkus paragino vykti į Alytaus apskrities vyriausiąjį policijos komisariatą. Neoficialiomis žiniomis čia verslininkai sutiko susikloščiusią situaciją spręsti be pareigūnų. Nei viena pusė pareiškimo neparašė. Bet aš nežinau, kad turiu ką komentuoti, daugiau ten jau viską įsiuntą, tai visą situaciją. Man tik apmaudu, suprantate, tokia situacija, net ir komentuoti, kai, reiškia, tu 7 metus bilinėjai teismuose, kai, reiškia, 4 metus neišeini iš šitos, reiškia, pirmos instancijos teismo, kai akivaizdžiai matosi šališkumas, kai negreitai išėjau nušalinti, ir šiaip ne taip dar reiškia, apsiginė aukščiausiam teisme, kur ten irgi buvo saugiausia čia. Čia šiaip tai knyga, reikia rašyti ir mes žadam rašytą knygą apie šitą visą teisinę sistemą Lietuvos. Ir galų gale teismai įvyksta ir vis tiek dar negalim tvarkytis, nes Alytuje yra tokių žmonių, kurie matyt čia gal dėl ryšių, dėl draugysčių, dėl kitokių įtakų. Va tiesiog jie visai kitas, matyt čia prezidentė seniai buvo Alytuje. Turbūt, kad seniai prezidentė buvo, turbūt reikia vėl kam nors truputėlį pabaksnuot per šitėliu. Kad ar čia mes teisiniai valstybė gyvenam. Tai aš va tik apmaudą galiu išreikšti. Alytaus miesto savivaldybės vyriausiasis architektas Mindaugas Matažinskas teigė, jog leidimas darbams nebuvo išduotas. Visų pirma, tai mūsų kompetencijos, tai mes turėtume įvertinti, ar reikalinga tam veiksmui atlikti, reikalinga statybą leidžiantis dokumentais. Aš kiek žinau, inspekcija irgi yra informuota apie šitas veiksmus, tai jei tai apimčiai darbų reikalinga statybą leidžiantis dokumentas, tai be abejo Alytaus inspekcijos padalinys įformins kaip savavališką statybą ir jie turės pas mus kreiptis su dokumentais, su projektu statybą leidžiančiam dokumentui gauti. Buvom nuvažiavę irgi į vietą patikrinti tą situaciją. Iš tikrųjų, ten situacija įdomi. Įdomi tuo, kad yra sklypas savininko, bet tai nereiškia, kad yra aikštelė jo. Jei ten kaip teismuose dalyvavom, žinojom, kad ten turėjo Skirnuva išsiemusi statybą leidžiantį dokumentą, turėjo techninį projektą, tai kaip ir turtas, teoriškai turėtų būti sukurtas jų, tai jie kaip ir turėtų tą turtą pasiimti savo. Ketvirtadienį ryte jokie darbai šalia verslo centro nebuvo vykdomi. Įvažiavimas į aikštelę vis dar lieka uždarytas.